teigia, dalyvausiu pirmą kartą varžybose ir labai jaudinuosi, tad palaikykim šį sportininką, jis labai jaudinasi. Nes dvejojo, jisai dar dvejojo, ar iš vis atvykti į varžybas, nes labai bijojo dalyvauti pirmą kartą varžybose. Ir parašyta, dar kartelį, plojimais padrasinkime Mindaugą. Aš tai taip. Metų užsiminėjantis fotogramatikos, tikrai aš tai bent jau net nesugebėčiau tikriausiai galinio rato pastatyti. Ant galinio rato akrobatika yra motociklo ir nežinau, parodymas kažkokių pirštų kombinacijas ar dar kažko tai. Taip, lygo 30 sekundžių. Štai. Aplodisimentai.